Скуси протести професорі добре. Pasisakymas taip pat parašytas, bet jis vis dėlto šiek tiek ilgesnis negu leidžia reglamentas. Todėl kai ką paskaitymas iš esmės, aš juo remsiuosi. O šiaip tikiuosi, kad kam bus įdomu, galės susipažinti su paskelbta visa. Visų tekstų. Mano pasisakymo pavadinimas yra toks Europos Sąjungos kryžkelė pertvarka žlugimas. Ir pradėsiu nuo to, kad mąstant apie Europos Sąjungos padėtį ir ateitį, kaip niekad pravartu prisiminti 18 amžiaus pabaigos, 19 amžiaus pradžios, Prancūzijos politinio veikėjo ir užsienio reikalų ministro Teheranų žodžius, kurie šis atsigirto į dėl nepastovumo, išdavikiškumo nuolat kaltinusiems kritikams. Kaip žinoma, audringų ir permainingų Prancūzijos istorijos laikotarpiu, šis valstybės vyras visada sugebėdavo išsaugoti diplomatijos šefo arba kitas aukštas ir atsakingas permainas. Ir jo priešininkai buvo įsitikinę ir jam priekaištaudavo, kad šiam ministrui sėkmė nuolatos šypsosi tik todėl, kad jis kiekvieną kartą šalyje keičiantis valdžioms ciniškai išduosdavo ankstesnį politinį šeimininką ir suspėdavo laiku perbėgti kito laimėtojo stovyklą. Teheranas tokius kaltinimus pavadino nesusipratimu ir šmeižtu. Jis niekada nėra kuo nors uždaręs. O pasak jo, jis išsiskyręs iš kitų tik didesnių įžvalgumų, kuris leisdavęs jam anksčiau už kitus pamatyti, kad šeimininkas jau miris. Pasak Teheranų, kiti dėl išvalgumo stokos nepastebėdavo, kad šeimininkas nebegyvas ir toliau beprasmiškai būdėdavo prie velionio kūno. O Teheranas tuo laiku jau stodavo tarnybom pas naują šeimininką. Šis pasakojimas turėtų būti itin pamokomas dabar. Nes jis primena, kad daugybė pasaulio istorija pakeitusi epochinių įvykių buvo ne iš karto atpažinti ir suvokti net tiesioginį jų dalyvių ir stebėtojų. O mes kaip tik esame tokio epochinės reikšmės įvykio dalyviai ir liudininkai. Ir šis įvykis iš esmės yra tapęs jau neatšaukiamų faktų. Jį apibūdinsiu labai trumpai. Europos Sąjunga tiesiog žlugo. Būtent Teherano pamoka leidžia suprasti, ko iš tiesų verti du pagrindiniai šiandien keliami svarstami klausimai. Pirmasis, ar akivaizdi struktūrinė sąjungos krizė baigsis visiškai ar negrįžtama turėtimi? Antrasis, ar Lietuvai verta likti toje sąjungoje ir kokie turėtų būti jos laikysena gerėjančios krizės akivaizdžio? Mano požiūrė, klausimai yra beprasmiški, nes tam tikrą prasme jie pavėluoja. Kadangi šis įvykis jau nutiko, nėra reikalo tuščiai ginčytis, verta iš jos įstoti, atkakliai įsikibus jos laikyti, nes įstoti tiesiog nebėra iš kur. Šio požiūrio viešoje erdvėje ir net akademinėse sluoksnėse vykstančios diskusijos tarp euroentuziastų, eurorealistų ir euroskeptikų yra grinai ideologinis, taigi nedalykinis ginčas, kurio metu žongliruojama ne teoriškai apibrieštomis sąvokomis, bet tiesiog apsisvaidama miglotomis vertinamosiomis etiketėmis bei klišėmis. Vienintelė konstruktyvi alternatyva tokioms pseudo diskusijoms gali būti tik pastangos atmastyti sąjungos krizę ir jos padarinį žemynį bei Lietuvai, griežtai teoriniam bei istoriniam požiūriu. Ir tokio apmąstymo įžvalgos išsakyti aiškiai ir tiksliai politinės filosofijos kalba. Be abejo, mintis, kad sąjungos žlugusi daug kam atrodo keista ir laužta iš piršto, ar net panašiai piktavalį troškimą, kuo greičiau palaidoti šį dar gyvą politinį kūną. Tačiau tokias abejonės gali kilti tik tuo atveju, kai menkai išmanoma istorija.
Būtent skurdžios istorijos žinios kūrė ir palaiko kone visuotinai paplitusį vaizdinį, kad valstybių žlugimas visada turi būti akivaizdžiai matomas kataklizmas ar net tikra apokalipsė. Iš tikrųjų būna, kai valstybė sugriauna vidaus maištai sukilimą arba sunaikina išorės priešus. Kaip kad nutiko Bizantijos imperijai, kurios paskutinis valdovas Konstantinas XVI Paleologas žuvo mūšyje gindamas Konstantinopolės sienas. Tačiau vakarų Romos imperijos žlugimas vyko beveik amžininkų nepastebėtas, nes barbarų generolo Dakrų nuverstas nuo sosto, paskutinis imperatorius Romulas Augustulas gavo kasmetinę rentą ir ramiai patogiai tai jau gyveno jam skirtoje viloje. Išoriškai taikios Iranas buvo ir paskutinės Sovietų Sąjungos merdėjimo dienos. Nors po 91 metų rugpjūčio pučio ir faktiškai neegzistavo. Į formalos imperijos paleidimo ir respublikų įsivaikščiojimo sukosi biurokratinė mašina, toliau sprendusi į namusis jau nesančius valstybės ir jos gyventojų reikalus. Apskritai galima pasakyti, kuo didesnė ir turtingesnė išteklis valstybė, tuo iš inercijos geba ilgiau krūtėti jau negyvos jos kūno dalis. Tad tai reiškia, kad įskyrus akivaizdų ir greitą žlugimą, politinės darinės paprastai pirmiausiai ištinka dvasinė ir toli gražu ne visada akivaizdi mirtis. Jie atsėlina pamažu ir nepastebimai ir užklumpa tą akimirką, kai pavartojant 19 amžiaus prancūzų politinio ar teisinio mąstytojo ar jų terminą, praranda patrauklumą ir reikšmę vadovaujantį idėją. Žmonės į politinę bendriją sutelkintis ir įkvėpintis juos gyventi ir veikti kartu, tokios bendrijos egzistavimo tikslas ir prasmė. Dvasinė politinio kūno mirtis įvyksta tada, kai išnykus tikslo ir prasmė, taigi dingus vadovaujančiai idėjai, politinė bendruomenė paprasčiausiai suyra, virsdama pakrypų gyventojų sambūrį. Sovietų sąjunga puikus tokios mirties pavyzdys. Milžiniška ir galinga armija turėjusi imperija iš esmės žlugo be šūvio, nes niekas nematė prasmės jos ginti. Kadangi tokie mirtis ištinka nepastebimai, dažnai net sunku įsiaiškinti, kada jį tiksliai įvyko. Vis dėlto jos artėjimas būna nujaučiamas, o kartais nesamoningai net įvardymas ar paskelbimas. Konkrečiai skelbdamas pertvarkos Sovietų Sąjungoje pradžią, Gorbačiovas faktiškai konstatavo imperijos mirtį. Juk iš tikrųjų paskelbus, kad jį būtina, buvo viešai pripažinta, kad iki tol egzistavusi imperija, faktiškai yra mirusi, tapusi nebegyvybingų ir neveiksnių, šeštadalį žemės paviršiaus užimančių politinių kūnų. Pati pertvarka iš esmės buvo desperatiškas mėginimas ištraukti šią imperiją iš mirties nasrų paskutinę akimirką. Šias Sovietų Sąjungos žlugimo aplinkybės ir peripeties verta prisiminti dabar, kai Europos Sąjunga taip pat žengia panašių kelių. Nors visur tvyro ir tolydžio stiprėja bei plinta didžiulės ir grėsmingos krizės nuojauta, išskyrus Brexitą kol kas nieko ypatingo nenutiko. Briuselio biurokratija lyg niekur nieko toliau kepa ir siuntinėja šalims direktyvas, valstybių narių piliečiai ramiai gyvena savo įprastiniu ritmu. Ir vis dėlto, Bratislavoje vykusio susitikimo metu paskelbtas sąjungos viršūnių pareiškimas išduoda, kokia tariama yra apgaulinga ši išorinė kasdienio gyvenimo ramybė. Juk Europos Sąjungos ir valstybių vadovai davė pažadą ir veikiau įsipareigojo per keletą mėnesių parengti naują ir patrauklę piliečiams sąjungos viziją. O toks įsipareigojimas iš esmės jau yra įvykusios dvasinės mirties konstatavimas. Juk šitai faktiškai pripažįstama, kad sąjunga neturi minėtos vadovaujančios idėjos, jos egzistavimą leidžiančio įprasminti dvasinę, moralinę ir politinę tikslą. Ar Europos Sąjunga ištiks Sovietų Sąjungos lemtis, ar kalbant konkrečiau jos lyderiams pasiseks padaryti tai, ko kas nepavyko Gorbačiovui, įkvėpti naują dvasę ir kartu gyvybę mechaniškai vis dar judančiam, bet galinčiam pradėti irti paneuropinės sąjungos kūnui. Šiandien be abejo tai yra epochinės reikšmės ir pasaulinio masto klausimas. Be abejo, lyginti Europos Sąjungos vadovybė iškilusi uždavinį, su Gorbačiovui tekusi spręsti iššūkių, kol kas nėra įprasta ir net atrodo keista.
Tai net akademijose sluoksnėse tai atrodo konešvent vagystė. Tačiau toks lyginimas yra ne tik pagrasas ir naudingas, bet besiklostančiams aplinkybėmis darosi absoliučiai būtinas vien grinai mokslinių tyriamojų požiūrių. Mažo to, būtent nuostata dėl tokio lyginimo yra lakmuso popierėlis, leidžiantis atskirti ES integraciją rimtą ir atsakingai tyrinėjantį mokslininką nuo mokslininko kaukės idėjusio ideologo, kuris mėgina į pseudomokslinio žargono rūbą įvilkti integracijos klausimus, bet vengia kelti bei gildenti tikrasis, su jais susijusias problemas, ypač principinius filosofinius ir politinius integracijos pagrindų klausimus. Mokslo literatūroje seniai pastebėta, kad pirmaisiais 20 amžiaus dešimtmečiais plačiai ir karštai diskutuotus idėjinius Europos vienybės klausimus liaudasi svarstyti likti čia būtent nuo 1955 metų. Nuo tada, kai užgožusi kitas alternatyvas, laimėjo ir įsitvirtino Žano Monė pasiūlytą neofunkcionalistinę integracijos strategiją ir viziją. Įsidėmėtina, kad pats jos kūrėjas primiktinai ragindavo vengti būtent idėjų, filosofinių ir teorinių integracijos klausimų ir siūlydavo keisti juos grinai techniniais įvairių jos aspektų tyrinėjimais. Todėl idėjinė integracijos apmąstymai liko iš esmės apleista akademinių tyrinėjimų sritis. Čia vyrauja daugiausiai techninės jos analizės, savo pobūdžių ir turinių, menkai besiskiriančius nuo kadaise Sovietų Sąjungoje vykdytų pseudomokslinių komunizmo statybos problemų tyrinėjimų. Europos Sąjunga išgyvenant egzistencinę krizę, toks integracijos tyrinėjimų intelektualinis, pirmiausiai filosofinis neadekvatumas ir nuosmukis, yra dar vienas jos silpnumo ženklas ir turi būti suvokiamas kaip grėsmę didinantis veiksnys. Iš tikrųjų, teorinių ir metodinių požiūrių ES ir SS lyginimas leidžia geriau perprasti sąjungą išlikusios krizės priežastis, gelminius mechanizmus, taip pat prognozuoti padėdą, tikėtinas jos raidos kryptis ir tendencijas. Tačiau toks lyginimas naudingas ne tik todėl, kad egzistuoja tam tikri politinių darinių, radimosi raidos ir dažnai žlugimo panašumai. Tai bus parodyta toliau, ES ir SS siekia tam tikrą idėjinę giminystę, tai tad panašumai ir analogijas tarp abiejų sąjungų yra nepaviršutiniai ir atsitiktiniai, bet vidiniai ir giliniai. Todėl pastangos jos atskleisti, tad šiokių tokių žingsnių vaduojantis integracijos tyrinėjimus apraizgiusio ideologinių iliuzijų voratinklio ir skatintų sugrįžti, kada jis egzistavusi, bet apleista iš tiesų akademinį jos filosofinį apmąstymą ir mokslinį tyrinėjimų lauką. Akivaizdu, kad į esminį klausimą, esi persitvarkis ar žlugs, neįmanoma atsakyti žvelgiant į jį per vienodai ideologizuotų euroentuziazmo ar euroskepticizmo nuostatų prizmę. Šį klausimą tarytiškai svarstyti galima tik iš akademinės perspektyvos, o pradėti reikėtų nuo abecėlinės tiesos, kad politiniai dariniai žlunga dėl dviejų išorinių arba vidinių priežasčių. Tai yra dėl nesugebėjimo atsispirti už polikui arba dėl didžiulių vidaus santvarkos trūkumų ir ydų. Kartais jų žlugimą lemia abiejų priežasčių santykių sąlygų. Tokios santykių užuomazgų jau galima išvelgti ir es atveju. Tačiau apskritai didžiausia grėsmė Europos Sąjungai kol kas lieka jos vidaus konstrukcijos ydus. Kadangi istoriškai žvelgiant Europos Sąjunga yra nepastovus, o tampantis, taigi nuolatos kintantis darinys, šios konstrukcijos ir viso darinio vidaus santvarkos klausimas neišvengiamai virsta pasirinkto vienimusi modelio tinkamumo ir veiksmingumo klausimą. Tik neišardama sąsaja tarp ES vidaus santvarkos ir ją lemiančio integracijos modelio leidžia dalykiškai aiškiai ir konkrečiai pasakyti, kas turime omenyje kalbant apie dabartinę sąjungos būklę. Sąjunga išgyvena gilią krizę ir faktiškai yra žlugusi ta prasme, kad visiškai įsisėmė kelis dešimtmečius vyraujusi neofunkcionalistinė integracijos strategija. Praktiškai tai reiškia, kad jie besivadovavusi sąjunga ne tik atsidūrė savo plėtros aklavietėje, bet tapo menkai gyvybingų darinių, kurio neįmanoma išgelbėti dalinėmis ir kosmetinėmis reformomis. Žinoma, kol kas
sunku tikėtis, kad tokia griežta diagnozė, kad sąjunga dabartinių savo pavydalų serga mirtina lyga, bus lengva ir greitai visų pripažinti. Dėl jos dar kurį laiką virs tokia pat arši ideologinė ar politinė kova, kokie buvo Sovietų sąjungai iki pat jos griūties trūkė inertingi ginčiai dėl komunistinės sistemos ir pačios imperijos gyvybingumo. Jau blaiviai ir sąžiningai diagnozuoti lygą yra tolygų pripažinti, kad vieninga Europa iš pat pradžių buvo statoma ant šleivų idėjinių pamatų ir net keletą dešimtmečių vedama ne tokį į aklavietę. Tačiau tai turbūt vienintelė galimybė išgelbėti Europą. Nemoraliai politiškai bankrutavusią likščiolinį sąjungos integracijos projektą, bet iš tiesų didinga Europos vienybės idėja. Vieningos Europos idėja ir jos suvienimo projektai nėra tas pat. Būtent šis skirtis yra pagrindinis skirties spindulys, neleidžiantis galutinai išblėsti tikėjimui Europos ateitimi. Praėjusio amžiaus viduryje būta net keleto vieningos Europos vizijų. Tarp jų ir nacionalsocialistinės Vokietijos viršūnių kurtas naujosios Europos tvarkos planas. Pagal jį Europa turėjo tapti gros viršas ramą. Vokietijos dominuojama didžiąją ekonominę erdvę, savo politinę santvarką, šiek tiek panašėjančią į tai, kas šiandien būtų vadinama kelių greičių Europą, kurią būtų sudarę skirtingas statusą turinčios šalys. Dėl žinomų priežasčių šis planas žlugo, bet kartais jį prisiminti verta vien tam, kad jis padeda suprasti. Jo kartais įsakomus mintis esą Europos Sąjunga yra jau ne tankais, bet vokiškos markės pagalba kūriamas ketvirtasis reikas, galbūt nėra visiškai laužtas iš piršto. Vis dėlto vargu ar įmanoma suvokti sąjungą kamuojančius lygos pobūdį mastą, bet pažinti ir įvardinti jos simptomus, pamirštant ar panutylint, nepaprastai svarbu pokarinis Europos istorijos ir politikos faktas. Neofunkcionalistinės integracijos architekto mane įgyvendintas integracijos modelis nebuvo vienintelė ir pirminė žemyno suvienimo vizija. Ne jokių politinių pareigų niekada neužėmės valdininkas Monė buvo tikrasis pradėtas vienyti Europos tėvas. Tikrai jos tėvai iš tiesų buvo iškilus trijų didžiųjų valstybių – Italijos, Prancūzijos ir Vokietijos – politiniai veikėjai. Turiu omeny krikščionis demokratus Gasperi Adenauerį ir žinoma Šumaną, garsiosios gegužės 9-osios deklaracijos autorių. Dvasinė vakarų krikščioniškos civilizacijos pagrindų telkiama laisvų tautų ir suverenių valstybių demokratinį ir lygiateisę sąjungą, priimantį Šveicarijos konfederaciją. Šitai klausai galima nusakyti pokario krikščionių demokratų puoselėtą būsimosios vieningos Europos viziją. Būtent iš jos šešėlio po kelerių metų tarsi netikėtai išnyro Monė pasiūlytas neofunkcionalistinės integracijos planas. Šį pokytį yra pervės mano lėmusios priežasis ir aplinkybės, kol kas menkai terinėtos ir atskaisės. Tačiau tai netrūkda aiškiai matyti dvi Europos vienybės vizijas skiriančią dvasinį ir intelektualinę prarą. Ją išduoda tais pačiais 50-ais metais mane rašytame memorandume išsakytas teiginys. Europa niekada neegzistavo. Ją turime iš tikrųjų suburti, kad jie atsiskleistų savo. Šio teiginio prasme yra absoliučiai aiški ir nepalieka jokios erdvės alternatyvioms interpretacijos. Europos tėvai siekia suvienyti susiskaidžiusią ir pasidalijusią, bet pabrėžiu egzistuojančią Europą. Mano tikslas – sukurti dar nesančią Europą. Iš principo tai įmanoma padaryti vieninteliu būdu – iš pagrindų sugriaunant senąją arba netikrą ir jos vietoje sukuriant naują arba tikrą Europą. Todėl įsivaizduoti Europos integraciją, kaip paprasta žemyno tautų valstybių vis glaudesnio vienimosi procesą, yra tikras nesusipratimas. Kiek iki šiol vykusi neofunkcionalistinė Europos integracija buvo naujosios Europos kūrimas, tolydžio greunant ir verčiant statybinę žaliavą senąją Europą, tiek šis procesas buvo ir tebėra ne vienimasis, bet tai, ką galima pavadinti, permanentinė europeizacijos revoliucija. Jos tikslas – iš pagrindus pakeisti senąjį žemynų veidą ir sukurti naują, visiškai neatpažįstamą Europą, kurios kontūrai yra neaiškus ir kuriai įmanoma tik miglotai įsivaizduoti.
Помимо функционалистинės интеграcijos, priedanga vykstanti europeizacijos revoliucija gali būti apibūdinta, pasakant, kad idėjinių požiūrių yra dviejų didžiųjų vakarų revoliucijų tradicijų, atstovavimų Džono Loko ir Markso susiliejimas ir sankina. Todėl teisėta ir tikslu ją vadinti, kalbant griežta teorinė kalba, liberal-komunistinė revoliucija. Nesujungiamas dvi moderno arba šitos ideologijos – liberalizmas ir komunizmas. Jų einam. Pagrindinis jos tikslas yra toks pat, kaip ir su ankstesnių jo šitos įkvėtų revoliucijų – sukurti naują žmogų ir naują būsimąją visuomenę, kurie būtų panaikinti ir galutinai išnyktų visi įprastiniai senųjų žmonių skirtumai. Šiuo atžvilgiu iš esmės nesiskiria nei nuo 18 amžiaus Prancūzijos, nei nuo 20 amžiaus Rusijos revoliucijos. Dar tiksliau būtų sakyti, kad jie dar kartą mėgina įgyvendinti garsiajame Markso ir Engelso kompartijos manifeste iškeltus idealus – panaikinti religiją, tautą, valstybę ir šeimą. Tačiau pats mane nesitikėjau, kad šie idealai bus lengvai įgyvendinti. Todėl jis teigia, kad neofunkcionalizmo principais greidžiama Europos integracija būsinti begalinis europiečių sąmonės transformacijos procesas, paversantis revoliuciją nuolatiniu ir nepabaigiamu, tai yra permanentiniu veiksmu. Kuriamas naujasis europietiškoji vizija reprezentuoja būsimąjį naująjį žmogų ir faktiškai atlieka tą patį vaidmenį, kuris Markso revoliucijos schemoje buvo skirtas proletariatui, kaip universalų žmogiškumą įkūnijančiai ir atstovaujančiai klasei. Apskritai pati universalaus žmogiškumo idėja numato tai, ką pasitelkiant Liusilio knygos pavadinimo žodžius galima pavadinti žmogumi be savybių arba tuščia žmogaus forma. Tad naujasis europietis turi būti suprantamas kaip abstraktus, visai sąžiūrėsi niveliuotas žmogus. Tokių europiečių visuomenė, arba vadinamasis paneuropinis demosas, būtų ne kas kita, o radikaliai individualistinė, atomizuota ir susivietinėjusi visuomenė, kurios nariai neturėtų jokių prieštų ir stabilių tapatumų, jos aiškintų tik bendros teisės normos ir instrumentiniai funkciniai ryšiai. Jie telktųsi į trumpalaikius, vienkartiniai funkcijai atlikti skirtus junginius, atlikę funkciją tiesiog įsiskirstytų, kad galėtų jungtis į kitą darbą. Vertinant be abejo civilizacinių mastų ir išvelgiant iš šiuolaikinės istorinės perspektyvos, akivaizdu, kad tokia integracija iš esmės yra radikalus antropologinės ir socialinės inžinierinės eksperimentas. Jo padariniai buvo beveik nepastebimi, kol neofunkcionalistinė integracija vyko daugiausiai ekonominėje plotmėje. Tačiau Mastrichto sutartis, kuria buvo oficialiai įsteigta sąjunga kaip politinis susivienimas, tapo lūžio tašku. Ji buvo pasirašyta triumfu dėl tik pasiektos pergalės šaltajame kare fone. Atrodė, kad sąjungos laukia ilgas klestėjimo laikotarpis ir šviesi ateitis. Tačiau šios lūkesčius stiprino vėlesnė pietuvė į rytus, kai sąjungos narė tapo ir Lietuva, bet čia lūkesčiai pradėjo bliūkšti vos po kelerių metų. Es parodytas bejėgiškumas vykstant Rusijos-Gruzijos karui. Ir dabar metu prasidėjusi ekonominė krizė, laikytini pirmaisiais akivaizdžiai išriškėjusiais sąjungos struktūrinės silpnumo ar pažeidžiamumo ženklais. Tokių ženklų randasi vis daugiau ir prisikaupė tiek, kad galima teikti, kad dabartinis ES integracijos projektas pasiekė savo plėtros ribas ir yra aklavietėje. O pagrindinės aklavietės požymis yra milžiniškus atotrūkis tarp neofunkcionalistinį integracijos projektą grindžiančios ir legitimuojančios liberalų komunistinės, būti dešinėka vadinamos leftistinė ideologijos skelbiamų nuostatų ir Sovietijoje Europos Sąjungos tikrovės. Šią atotrūkį atspindi keli pamatiniai sąjungą iš vidaus sprauginantis prieštaravimai. Pirmasis – prieštaravimas tarp sąjungos ideologijos postuluojimo universalių žmogaus teisių ir partikuliarių konkretaus ir apibrėžto politinio darinio piliečių teisių. Jis pasireiškia tuo, kad teoriškai sąjungai įsipareigojasi priimti visus potencialius pasaulio migrantus, nors vien grinai fiziškai to niekada nepajėgs padaryti. Antrasis – prieštaravimas tarp europeizacijos revoliucijos pasaulinių siekių arba tikslo sukurti pasaulinių be sienų ir objektyvios būtinybės ir kartu nesugebėjimo tinkamai apsaugoti pačios sąjungos senas.
Trečiasis prieštaravimas tarp sąjungos deklaruojamos misijos veisti europinės vertybės ir ypač demokratiją visame pasaulyje yra akivaizdaus, jeigu dingo demokratijos deficito. Ketvirtasis, tarp oficialiai deklaruojamos sąjungos tikslo laiduoti Europos žemyno gerovę ir saugumą ir nesugebėjimų išpildyti šių pažadų. Nors es yra didžiausias pasaulio ūkis, apskritai tai menkai konkurencinga ir smunkanti ekonomika, kuri ne tik nepajėgia užtikrinti visuotinės gerovės, bet priešingai joje irsta pokario susiklostės gerovės valstybės modelis. Lygiai taip pat darosi vis problemiškesnės žadėtos laikos perspektyvos. Ir dėl to kol kas ne tik pokarinį geopolitinį stabilumą ir saugumą architektūrą visų žaliau greunančios Rusijos agresyvų užsienio politiką, prie žemyno destabilizavimo prisidėjo pati Europos Sąjunga, kuri pamėginosi įtraukti Ukrainą į savo geopolitinę erdvę, nepasirūpino ir nesugebėjo suteikti šiai šaliai absoliučiai būtinių karinio saugumo garantijų. Šie prieštaravimai be abejo yra fundamentalūs, liūdė gelminė krizė ir tampa egzistencinių Europos išgyvenimo klausimų. Todėl natūralu, kad atsakas į šią padėtį yra praktiškai visose Europos šalyse pagulės tautų savisaugos instinktas. Tai, kas šiuo metu vyksta daugumoje sąjungos šalių, galima nusakyti trumpai. Prasideda tautų pavasaris. Atsakas į Europos Sąjungoje vykstantį šalių ištautinimo ir išvalstybinimo procesus ir atgimstantį ir stiprėjantį jų tautinį ir valstybinę savimą. Visą tai be galo primena Sovietų Sąjungoje pertvarkos laikotarpiu vykusius tautinio atgimimo procesus. Iš Egrado šalyse, pirmiausiai Lenkijoje ir Vengrijoje, šis atgimimas jau persikėlė į valstybinės politikos lygmenį. Tai neturėtų stebinti. Lenkijoje tautinio atgimimo sąjūdžiui vadovauja nuosekliausiai ir ištingiausiai su buvusiu komunistiniu režimu kovoja politikos veikėjai. O Vengrija apskritai buvo pirmoji komunistinio bloko šalis, pamėginusi atviro sukilimo keliu ištrūkti iš Sovietų Sąjungos dominuojamos ir kontroliuojamos geopolitinės erdvės. Vakarų Europoje panašių permainų tiesioginė politinė išraiška be abejo tapo Brexit. Į šias permainas oficialių sąjungos lygmenių reaguojama daugiaprasmiškai prieštaringai. Viena vertus oficialioje propagandoje toliau skleidžiamas mitas, kad Europos Sąjungos šalyse stiprėjanti europinės nuotaikos. Sąmoningai nutylima, kad priešinimas iš pat pradžių ydingai ir galiausiai moraliai ir politiškai nepavykusiam likšioliniam integracijos modeliui savaime ne tik neliūdinti europinių nuostatų, bet priešingai gali būti laikomas mėginimu išgelbėti beatodariškai ir beprasmiškai naikinamą žemyną ir sukurti prielaidas atgimti vieningus Europos idėjai, kuri šiuo metu yra smarkiai diskredituota. Atsinaujinusi ir atgimusi Europa turėtų būti Europos tėvų svajota, mano minėta, laisvų valstybių sąjunga, ir ji bent teoriškai galėtų pakeisti siekiamą dabar sukurti sunkiai įsivaizduojamą gerai funkcinį ir neabejotinį nedemokratišką federaciją. Permainų sąjungai siekiančių sąjūdžius ir politinės jėgas išlydinėtos mėginama toliau marginalizuoti, klijuojant jiems autoritarinio populizmo, radikalios dešinės, ksenofobijos, radikalaus nacionalizmo ir kitas ideologiškai smerkiančias etiketes, kurios iš esmės niekuo nesiskiria nuo Sovietų Sąjungoje naudotų panašių etiketų. Lietuvos nepriklausomybę atkūrė sąjūdis, taip pat sovietinių ideologų ir propagandininkų, buvo vadinamas nacionalistinių ekstremistų radikalų sambūriu ir greičiausiai būtų šitaip vadinamas ir dabar. Nes jo šiuo metu stiprėjančių termai radikalių nacionalistinių ir autoritarinių populistinių jėgų tikslai ir siekiai labai panašūs. Antra vertus, praktinės politikos plotmė faktiškai jau pripažįstami ir pradedami įgyvendinti oficialiai vis dar smerkiamų radikalių jėgų reikalavimų. Vengrija aršiai kritikavusių šalis galiausiai ėmė saugoti savo sienas, o vizito Afriko metu Angela Merkel stengiasi įtikinti regionų vyriausybės ir gyventojus, kad sąjungos galimybės svetingai priimti emigrantus taip pat nėra be kraštus ir išsenus. Kuo galiausiai baigsis šis blaškymasis, be abejo galima tik spėlioti. Viena aišku, kad Bratislavo priimtas įsipareigojimas pateikti naują sąjungos viziją, reiškia arba tai, kad bus paskelta sąjungos esminės pertvarkos programa, arba bus apsiribota nieko iš pagrindų nekeičiančių dalinių ir smulkių reformų paketų. Pirmasis kelias būtų sunkus, bet viltingas, antrasis savaime suprantama.
kad deda į niekur. И гивибешкой сварбу клаусима, как ты реалитис и как привало дарить для этого, кол кас отзахить и вернемо. А при этом еще отвергли, асами будус сангос ушкунтис. Мусы валданчо слоксню аркеси смарки примена советню пирмдагу лайкисана, Горбачевы спят пропус мету. Тили стебеты, кас виксты на своя, и лаукты, как толю утулеса сиви. Не сириштана присъюнти, превише граду шалю инициативу. Abejotina, ar tai toliaregiška ir drasi, ilgalaikius šalies interesus atitinkantį politiką. Juk turint omenyje šalies geopolitinę ir saugumo padėtį, kaip vis du, kad tikėtina sąjungų žlugimo padarniai Lietuvai būtų ypač sunkus ir nepalyginti liūdnesni negu vakarų Europos, ar nestipresnėms ir saugesnėms iš agrado valstybėms. Tad atrodytų, jog dera šlietis prie jų, ar visokeriopai remti pastangas iškelti, o tai reiškia iš esmės ryštingai keisti, beviltiškai įstrigusi ir atsidūrusi likimiškoje kryžkelėje Europos vienimosi projektą. Tačiau žinoma, norint žengti tokį žingsnį, reikia šiek tiek drąsos ir ryžto pasakyti tai, kas galbūt nepatiktų didžiųjų valstybių ir Briuselio politinėms lyderiams. Tai padaryti nelengva. Todėl kaip lemtingais 1939-1940-ais ar sovietinės pertvarkos laikotarpiu pasyviai ir nežinia, ko lukuriuojama. Turbūt vis laukiama modalo.